pasiliktum tarp medžių melagių, kurie viską žino. Aš po pirmos tos repkės 2 būtus reportą turėsiu. Būtent, taip, visiškai teisingas pažiūrės, taip. Gražus švarkas. Čia man? Taip, Ačiū. labai fainas. Leopardo tekstūros. Labai gerai atrodai. Seniai, čia ne komplimentai, tu faktus vardini. What the fuck, ble. Ir man atrodo, kad galima iš tavo akių ir spręsti, ar jūra šiandien yra rami ar banguota. Vytas dar labiau to. Net jeigu jį neįs, aš eisiu. Skamba kaip pick-up linas. Šokolado, kas negavo, neatsigavo. Po 3 savaičių su manim reiks dezinfekcija. Ir išvalymo. Ir iš... Kartais yra asmeniškas, va tokias bėdas. Ir tas pripažinimas. Nepasilengia? Malodės. Bet Gabrielės vyre, yra toks pasakymas. Kai tu turi bėdų, pirmas dalykas, kurį turi padaryti, tai sustvarkyti blėt kambarį. Tai ką, kame bėdos, antra mūsų laida, kur spręsim jūsų bėdas, spręsim savo bėdas. Vytautai, pradėsim nuo mūsų bėdų. Kas tave pastaruoju metu kankina, kokios bėdos? Ačiū, Gedai. Jo, turiu, žinokit, vieną bėdą. Dabar aš net norėčiau atsistoti, kad man lengviau būtų pasakot. Nepasikeitė. Taip pat atrodo. Lūnis toks pat. Biškiai aukštesnis dar atrodo. Aš kaip šuo, aš nesuprantu savo ūgio. Aš nesuprantu, iš ko jūs juokėtės. Jo, turiu bėdą dėl savo statuso šeimoje. Šiaip mano statusas šeimoje niekada nebuvo aukštas, aš niekada nebuvau šeimos galva. Tai čia neslėpkim šito. Bet normalu. Žmona. Aš man atrodo, tavo statusas niekada nebus aukštas. Jau konkrečiai vardina, žinai. Ir karočią, kodėl tai yra, kad žmona atrado ChatGPT. Ne, visi žinot, kas ChatGPT yra. Kas nežinot, tai nusiskandinkit Danijai, man taip atrodo, nes jūs praleidote, atėjo ateitis, žinokit. Ir mano žmona, tai dabar visus jinai klausimus svarbius, visus sprendimus jinai priema ir konsultuojasi su ChatGPT, nebe su manim. Aš pasakysiu pavyzdį, gerai, vaikas nupiešė šūdą kažkokį. Nu, vaiko piešiniai, įsivaizduokit, tipo kaip sliekai ant balto fono, piešinys toksai. Tai aš net negaištų savo laiko, žinai, nu, tipo, pažiūrėti, na, jau gerai. Žmona nufotkino, šitą nusiuntė į ChatGPT. ChatGPT rašo, čia grafikos dizainerio darbas, žinai. Tipo, tavo vaikas turi potencialo, žinai, žmona su vaiku, aфиgenio, wow, kaip čia gražu. Ir nu mato, kad aš, žinai, tipo, duchas, nesuprantu nieko. Ir pastarasis iš vis buvo, žmona suprato ChatGPT galę. Tai man sako, sako, prisijungimus prie savo banko. Ir čia nieko gero, šitas niekur neveda. Jeigu vyrui sako, jau nori per tavo banko jungtis, nu tai pysė tau. Taip, tai jinai, karočią, prisijungia prie mano banko, išsitraukia ataskaitą, išrašą banko, nusiuntė ChatGPT, kad įvertintų mūsų tipo, finansinę būklę šeimos. ChatGPT sako, tipo, tavo vyrui reikia keisti darbą ir atsiuntė darbo skelbimų Norvegijoje. Bet tai matos, kad neturi premium versijos, nes premium versija būtų pasakęs, tau reikia keisti vyrą. Bet aš taip ir jaučiuosi, žinokit. Tai va, atėjo dirbtinis intelektas, atėjo ateitis ir aš jaučiuosi, nu, konkuruotas, viskas. Tai va taip. Šiaip rimta problema. Na gerai, Benai, tu turi ką pasiūlyti? Ką žinau. Nu, tau reikia irgi į kažką pagalbos kreiptis, tau irgi reikia atramą. Tu Siriui sakyk, hey, my wife is... ChatGPT, nu, tai prasme, jeigu tave ChatGPT pakeičia kaip šeimos galva, tai man rodos, kad čia... Čia aš taip pakaltas, ką tu čia dūsauji? Ne, ką tu to nori aš taip nesakiau. Šiaip beje, Gedas... Bet pagalvojai. Galvojau ir tą variantą, galvojau, ar čia jis ar ne jis kalbas. Gerai, aš turiu vieną variantą. Gerai, gal ir sugalvosiu. Žiūrėk, labai simple. Tu atsidaryk ChatGPT ir rašyk savo problemą į ChatGPT. Jis žinos, kaip su savimi kovoti ir viskas, tu parašys atsakymą. Jam pirmam įrašyti prieš žmoną? Ne, jis turi omeny, kad irgi naudotis ChatGPT. Prieš ugnį ugdymą. Jo, tu turi irgi kažkokią atramą susirasti, irgi kas tau padėtų. Tai rašyk ChatGPT gaidy, kodėl mano žmona tavim labiau tiki negu manim.
Gerai, aš patiriu smurtą artimoje aplinkoje ir kaip man galim išspręsti šitą. Psichologinis. Gerai, tikiuosi, skirybom nesibaigs šitas karas, bet gerai. Šis vakaras tau, kad nesibaigti skirybom. Nes jau tu daug pasakei, kad žmona neintelektuali. Jo, žinot, ką Varis, kad žmona publikoje sėdi. Ir aš dabar tikrai nežiūrėsiu į tą pusę, kad jūs nežinotumėt, kur jinai sėdi. Nežinau, ar čia yra Aš Varis. žiūriu. Ne, Varis. Žinok, viskas gerai. Bet čia yra kaip bėda. Aš manau, kad viskas gerai, nes manau, tavo žmona neklauso, kad tu sakai, tiesiog su ChatGPT dabar susirašinėjai. Gali būti, tai jis tu kačina dabar mane. Jo, kaip pakeisti spynas duryse? Ja. Tu turi sprendimą, Tomai? Ai, kokios žmonos klausi. Ne, aš tokių problemų neturiu. Ne. Gerai, aš turiu sprendimą, žinok. Bent, tu turi pasiūlyti. Ne, aš vis dar galvoju, kad aš kažkaip, kad neišsprendžiama problema, man rodos. Aš turiu auksinę sprendimą darai, varyk. santykiam. Jeigu ir bet kokią bėdą, nekalba žmona, nekalba draugė, aš darau tokį dalyką. Aš nainu į tūliką ir biškiai išsuku tūliko lemputę. Čiūčiūt, ir nekalba nieko. Žiūrėk, lemputė neveikia tūlikė. Aš nainstvarkau lemputės abis. Jeigu dar reikia, stalo koją nuderinu. Nusuku ratuką, nes viskas. Ir tada jau turi su manim kalbėti, turi būti dėkinga. Aš tiesiog mano Gerai, sprendimas smart. yra minimaliai suknis namuose dalykus biškiai. Smart, sutinku, čia labai geras tipo variantas. Ble, žiūrės įrašą. Ir dar visą laiką, taip pat dabar, kai kažko tavęs prašys, sakyk, tai prašyk čia džiubityną. Nes yra. Jo, ypač dabar ateina žiema. Sakys, varom kur nors nusagot, varyk su čia džiubityną. Jo. Varom dovanas pirkti, tai varyk kartu. Bliam, ašgi prisimenu, aš kai duhas visą laiką ryte prieš išvažiuojant į darbo mašiną šildau. Turiu gramdyti sniegą, šildyti ten. Ir vis tiek nesišymas galvotai, tu gal čia džibitį šildo. Tai, taip. Ačiū, Benai. Na tai čia nėra Viskas kas. Gerai, išsprendė mane. Išsprendė. Ačiū, Chebra. Ačiū. Gerai. Kas sekantis? Nu gerai, kokios tavo bėdos? Vaistai kompensuoja, kas ten būna. Jo, mes turim tokių bėdų. Ne, aš šį savaitgalį sužinau, kad aš žiauriai nemoku šokti, nes, mano draugas sako, gal tu geriau nešok. Aš kaip pirmą kartą pamatę šokant, žinau, kad tu bėdą turi šokti, žinau. Blemba, bet tiek nejausti ritmą, bled, aš kaip lentą kokią. Ne, o gali parodyti biškį. Nu, tai įsivaizduot. Parodykit, esi kur. Davai. Parodykit, esi. Nepagaus kamerą. Nepagauk per greitas, ne? Ne, bet tiesiog dabar įsivaizduok tai va ten. Bled. Tokį man Žiūrėk, ženklą. Donce. Nu, davai. Paplojam, Chebra, gerai, ir Tomui bus te... Ja, paplojam, žiūrėk, groja kunigunda. Tokį man Davai, ženklą. plojam. O, meloji kunigunda. Tavo plaukai ir tas. Nu, neblogai aš tikrai. Taip, Da. Visi mano žingsniai. Man jau nežinau, gerai. man rodos, čia biškį primeluoju mūsų problemą, aš Ne, nematau. man nėra tai blogai iki galo. Na gerai, pala. Ne, nu ritmo nejaučiu. Pala, pastabdom. Gerai, kiek šešetai iš 10 tinka šoks ar daugiau? Normaliai buvo, aš irgi sakau, ką. Seni, kaip tu šoki, jeigu tau čia normaliai buvo? Panašiai parodė, kaip tu šoki. Atsistok. Davai, davai. Parodė, kaip tu šoki. Stop. Sakė, nenori. Normaliai. Yra kokia šokanti moteris čia, kur pašokti stomą. O, turim ranką, žiūrėk, ir žolę kažkokią. Yra. Pakėlus ranką. Jis gražus vyras, kiam 2 metai taip atrodė, ta prasme, jūsų vaikai nepasens. Yra kas pašoktų su Tomu. Taigi kėlė ranką, va. Kas Kėlė ranką, va. Kėlė ranką, ateik čia, labas. Nu, Tomai. Jo, Davai. gerai. Jo, nice. Labas, ko vardu esi? Gerai, Gintarė, gerai šoki? Kaip aš? Be klausimų, gerai. Gerai, Donce, turiu kokią lėtą dainą? Seniai, aš interneto neturiu šitą. Davai, Tai gerai, padainuosim, taip, Gerai. gali publika eina hot O padainuoti. kaip šok mum? Nu davai, pabandom Ar greitai. pasiliktum tarp medžių melagių, kurie viską žino. Jo, žiūrėk, Tomai, bet reikia dainuoti ne kur tavo galvoj skamba, kur tau ausysė girdi. Jo. Gerai, dar. Čia galim lėtą ritmą visi paplot mus, tai tipo kur 1, 2, 3, 4. Gintarė, pamokyk Tomą, Gintarė. O, meloji kunigunda. Ne, bet dabar taip atrodo, kad jie abu nemoka šokti. Gintarė, gal tu, čia gal tu gali pamokyti truputį, gal parodyk kokį šokių žingsnelį. Ne, Tomui, jam gal gerai? su lėta lėtai. Va. O, gerai.
Gintarė, tu neleiskim judėti. Va. Viskas. Problema išspręsta. Išsprendėm. Ne, tu nedaryk, tu trypčioji, mus žinok nepadeda. Jo. Tu žiūrėk, tu šitą tiesiog daryk ir Gintarė viską už tave padarys. Kaip ir visos moteris lovas tam gyvenime. Tu tik šitą dalyką už tave viską padarys. O kodėl tu linksi irgi? Tau irgi va toks. Gal nori su Gintarė prašau. Nenustiksta vietai, laukia eilės savo. Gerai, viskas baigėt, užtenka. Jo, išsprendė, gerai. Ačiū Gintarei! Ačiū, kad karvaliai pašoko. Ką, tai išspręsta tavo problema, ne? Aš pamačiau Gintarę ir aš prisiminiau, kad aš irgi turiu problemų su šokiais. Irgi tai... Ne, aš turiu panašią. Nu, einam. Man yra irgi problemų su masažais. Tavo masažais yra? Žodžiu, gerai, tai dar malą paimsim. Mano bėda yra, aš pradėjau su žmona lankyti šokius. Mano žmona norėjo porinius šokius lankyti. Aš sakau, blė, tu su kitu nešoks, tu šokius su manim. Mes pradėjome lankyti porinius šokius, bačiatą. 2 kartus buvau. Ir man nepatinka. Šokis čia Čia šokis. Nes skamba taip. Išgeria kambučias ir skamba šoka kaip duona. pačias. Skamba kažkas iš pusryčių meniu. Jo, čia ne čia bata, bačiatą. Aš irgi ilgai maičiau, žinok. Jo. Man kaip pasakė, varom į čia bačiatą, aš glozai vis valgysim kažką. Ir mane sakai, taip pagavo, kad laikyčiau. Tu tik su manim valgysi, su nevažiuoju. Žodžiu, viskas fainai, mes su žmona mokomės ten judžiu, viskas good. Ir ateina daugiau moterų. Ir ta treneris sako keistis, tai rotuotis. Ir aš turiu su kitom moterim šokti ir man tas nepatinka. Čia tavo problema. Jo. Bet tu moki šokti. Tavo problema, rimtai, bet reikia su moterim šokti. Jo, žiūrėk, aš tau Čia paaiškinsiu. skamba, Aš tau paaiškinsiu. nežinau, Raškevičiaus problema. Ne. Yra bėda, kad mes stipriai jauniausi ten esam. Ai, okei. Jo, aš šoku ir man būna prieina, oi, koks geras berniukas ir va taip daro. Man irgi. Jeigu Gintarė lankytų šokius, aš jau ne 2 kartus būčiau nuėjęs. Aš jau be žmonos būčiau nuėjęs. O tos senutės aukštas yra, kad gauja tau už žando paimti. Jo, dar kas yra tas, aš aukštas esu, man reikia ten tą senutę apsukus prakišti iš va taip, turiu, man neina kitaip. Nu, žinok, gal aš ir per žiauriai pasakysiu dabar iš karto iš pat pradžių, bet žinok, taip pat tu dar nežinai, kas yra blowjobas, kai protezus išsiema. O kai dar reikia sako, koks šaunuolis tipo ir tą žanduką daro, ne? Nu gerai, vyrai, man sprendimo reikia. Ką daryti? Ne, čia nėra problemos su kitom moterim pašokti. Nu, yra, Kartą šiandien šokau su kita moterim. Ne, tai aš su Gintarė irgi norėčiau, bet būna, su visą pagarbą, dar feministės užpuls mane, bet man būna, kad keliai į pilvą daužas. Aš tau Gedai siūlau pasinaudoti žmoną ir sakyti kito moteriam, sakyti, nu, sorry, aš negaliu su tam šokti, nes pavydi žmona. Nu, reikia kažkaip pusiau nuoširdžiai, pusiau meluojant, gražiai pasakyti, kad ne, negaliu. Jo, Privaloma yra keistis. Privaloma. Nu jo, liepia treneris, ką žinau. Galėtum nesutikti. Nesutikti. Nu matai. Bet pradedi vis laik su savo žmona? Jo, pradedi su savo žmona, valandą šokam su savo žmona, tai Ne, išmokam jis tik kombinaciją. įeina iš karto senutė už. Jo. Sakau, aš geras anukėlis. O tu bloga mačiutė. Kaip? Sakau, gal tu sakai, kas čia blogo, čia viskas labai nice. O tai tavo žmona irgi su seniais šoka, ar jie nepakliūna? Šoka? Irgi? Jo, bet dar kas yra, mano žmona gerai šoka, iš tikrųjų labai gerai šoka. Tai aš su ja dar pašoko. Su kitom aš tomo judesius tiesiog darau bačiatai. Bet tavo žmonai problemos nėra čia. Jo, žmonai nėra problemų su vyresniais šoku. Gerai, aš dabar galvoju, kad gal ir kita mano bėda dar, kad mano žmona su vyresniais šoka dar. Man rodos, žinok, čia irgi. Va, aš nesprantu, mes kai šokam, keičiamės ratais, ane ir trenerio žmona. Su ratais keičiatės? Su mačiute. Dešimėlę. Ne, jiem kažkodėl su treneriu visat sušoka. Aš su trenerio žmona ne kartą nesu sušokęs. Visat sako, stop, grįžkim prie porų. Nėra čia jo, jau tik daina, aš jau viskas aukšta, gražiai, viskas, man patogu, sukinys, aš jau prastambęs, jau viską apšėlęs, keičiam. Grįžkite porus. Jie tiesiog naudojasi tavim. Davai, aš nueisiu kartu su tavim. Aš užimsiu tas mačiutės. O čia tai draugelė. Mes, Šiaip išsprendėm, jo. mes 1 metu. Nu, tau atrodo, kad mes 1 metu. Ne, su mačiutėm. Ai, su mačiutėm. Nu, jo, su mačiutėm su 1 metais. Aš gerai sutariu. Aš su mažais žmonėm negaliu šokt, nes, nu, žiūrėk, kaip atrodo. Nu, Nu kaip, aš pavyzdžiui, esu mažas, nu ir kaip, nu ir normaliai, va, tipo, su mažu žmogum ir šokiu, nu. Tau nereikėjo klauptis. O kas yra? Tau nereikėjo klauptis. Nu, ten, nu, ne. Ir taip, efektas yra ir taip. Nu gerai, efektas ir tai yra. Efektas ir taip. Tai va, nu, tipo, va, ir šokam, nu, iš lėto. Man reikia apsisukti, ne? Viskas čia Pakelt normaliai, ranką. Man jo. va tai... Ai, tai aš sukuosi ir tu sukiesi. Aš sukuosi, žiūrėk, Nu, man reikia va, apsukti. Tiek ranką pakyla.
Kas nori prisijungti prie šokių? Okay. Man atrodo viskas, žiūrėk Tomai, dar mano vaiką pasaugęs, nes ant auklės nereiks mokėti, aš dvi problemas išspręsiu. Taisi, šoksiu su mačiutėm, aš šoksiu su žmona ir gal su trenerio žmona. Jo. Aš po pirmos tos repkės 2 butus reportę turėsiu. Būtent, taip, visiškai teisingas požiūris, taip. Tai va, tu turėsi moteris, kurios turi visą pasaulio laiką, taip, likusi. Visą pasaulio laiką. Nes tai niekur nebereikia joms, taip pat su jom gali leisti laiką ir jas ilgai netems, taip, ar tu turėsi jų turtus. Ne. Mano problema, šiaip iš tikrųjų mano problema, žinok, panaši šiek tiek į tavo, nes jinai sukas irgi aplink dirbtinį intelektą. Tik man yra kitaip, man tiesiog dirbtinis intelektas iš tikrųjų padarė taip, kad aš jau beveik iš vis nebenoriu būti žmonėm apskritai. Taip, man labai gerai, aš su dirbtiniu intelektu pasikalbu, aš su juo padiskutuoju apie visom temom, kokiom aš noriu. Kartais nusinčiu tiesiog dick piką, taip pat parašau, ką galvoju, kaip manai čia normaliai, taip pat tokio ir tokio amžiaus, taip pat. Ir man tiesiog nebereikia žmonių, man atrodo. Bet tu žinai, kad dirbtinis intelektas yra užprogramuotas girt žmogų. Čia su to dick pikų nėra. Čia dar liūdniau tada, nes neveikia programa, reiškia. O gyvūną augintinį turi kokį? Meilės tokios, ką gauti. Neaugini kokius sliekų ar dar. Vaikystėje brolį turėjau, bet šiaip neturiu. Neturiu. Ja. Reikėtų iš tikrųjų. Bet neturiu dėl to, kad tada negalėčiau tiesiog bibį dėti ant visko ir išvažiuoti Klaipėdą, nes reiktų kažkas to gyvūnų daryti. Ne, bet bėda yra, žinokit, nes long run čia tokia, taip, nes nebeinvestuoji į socialinius ryšius ir tada toksai kancovkiai liksi vienas, žinai. Nu geriau, tai jeigu tu turi antrą pusę? Ne. Tai bet Ai, dabar gal ir jo, blėt, net nežinau čia kaip atsakyti. Skanus Karlsbergas. No comment. O tai gerai, antra pusė gal galėtų būti tau tas įėjimas į sociumą, tipo, per antrą pusę į žmonės išeini, ne? Ne, sorry, vieną neišspręsim čia. Ne, manau, neišspręsim. Ne, viskas gerai. Nu, mes galėsim pagalvoti per pertrauką. Jūs žinokit, mane užvedėte į gerą kelią. Aš manau, kad esmė yra šitą problemą išspręsti, pasugalvoti, ką man žmonės duoda, ko negali čia GPT. Ir ką Vyto žmona duoda. Gerai, tada toliau. Gerai, važiuojam toliau. Buvo toks daug kas uždavė šitą, rašė privačiai. Jūsų nuomonė, kokią problemą su jaunimu? In general. Tai kad maži pituchėlė esate, to tokia ir problema. Vintažiniai pedikai per dideliais rūbais. Viskas, daugiau jokių problemų nėra. Tiek. Man yra baisu, aš dirbu mokytoju vienu momentu ir kas trečias vaikas turėjo tenai ADHD, ten stress, anxiety, aš nebuvau geriausias mokytas. HDMI turi. Jo, aš tą patys dirbu mokytoju ADHD, sakau, tu HDMI neturi. Savo šitą aš tau nesakiau, jeigu ką. Nes toj pakrausiu tau malų. Tai va, nežinau, jūs kokią sakykit, vyrukai, kokios čia problemos? Mane asmeniškai erzina, kad aš nesuprantu, ką aš šneka, nes yra tie žargonai, kaip pavyzdžiui ten, ei, tu, Sigma, pažiūrėk mano dripsus. Sigma, boy, Sigma, toilet. Ir aš toksai, ką tu čia, blėt, šneki? O kas yra Sigma? Sigma, boy, personažas. Blėt, aš bijau dabar sakyti, nes bus gėda. Čia reikia googlint. Aš kai su vaikais dirbu, kažkada klausiau, sakau, ką jūs veikiat, žinai? Ir sako, mes urbaneksinam. What the fuck, galvoju, kas yra urbaneksinam? Nu, urbaneksinam. Ką reiškia urbaneksinam? Kai varai apleistas vietas. Ai, čia tipo urban exploring, okei. Tu negali sakyti, kad statybus varo tiesiog. Tipo. Kaip baudžiavos laikais būdavo. Prie Smetonos irgi ten. Mane išeidavo tėvai ravėti daržo, mane į duobę su kopečiom įleisdavo, kopečias iškeldavo, aš ten, blėt, visą dieną žaisdavau. Sliekų, varlių, blėt, vis man geriausi draugai. Tai Zigma, nu, visų vardų nebeminėsiu, nu, ofigenai buvo. Nu. Ofigenai. Ir pavalgęs, ir... Aš dabar pamatau stačią kambarį, aš iškart galiu pasakyti dydį, kvadratūrą, viską, per kiek laiko prilyja į jį, viską galiu pasakyti. Ir per kiek čia laiko prilėtų? Čia? 1,5 paros. Aš spėjau, kad tu legit labai atsakėjai. Jo. Tiksliai. Nes tik tada, kai prilyja, aš išlipdavau. Ai, tu plūduriuodavai viršų. Jo. Jo, ir žiūrėk, ir tėvam nereikėjo išleisti ten per mėnesį 100 eurų plaukimo treniruotės, tipo. Jo, tavo treneris buvo tiesiog iš gyvenimo instinktas, kad nemirsi. Jo. Sprendimus iškas duobę, vietoj vaikų darželį ir sumest vaikus. Nu gerai, bijau moterų, man sunku užkalbinti. Aš tai manau, kad užkalbint moterį yra lengviausia tiesiog komplimentais apiberti, nes komplimentai visą laiką veikia ir visą laiką jų lengva rasti, žinai. Nu žiūrėk, pavyzdžiui, tu vaidink moterį. Nu, palauk, gal aš nevaidinsiu, padarom, žiūrėk, iš salės paėmu moterį. Jo, yra moteris, pačiakins. Jūs merginos norite, ateikit, aš duosiu komplimentui. Atsisėsk, kas nors komplimentų. Ateik, tu prašau, ateik, labai gerai atrodo. Pasimk rankinuką, pasim. Man bus lengviau. Aš už rankos tavęs negaliu laikyti, bet nes mano žmona salėje sėdi.
Nu, žiūrėk, sėskis čia, įsivaizduoju, kad sėdi autobuso laukia, ne? Kaip palauk, Ir aš tiesiog pro šalį einu. Vardą bent pristatyk, kad labas vakarą. Duok. Gabrielė. Gabrielė. Palauk, tai irgi buvo Gabrielė Gabrielė iš Maika. susidarusios, taip. Duok Gabrielį Maiką, gal net Ai, gintarės, norės ką nors pasakyti. Paimk Maiką, Gabrielė. Nu, žiūrėk, įsivaizduok, tu sėdi, nu gerai, tu stovi, nesvarbu. Aš einu ir galvoju, blemba, kokią fainą porą norėčiau užkalbinti. Ir aš sakau, gražus švarkas. Čia man? Taip, Ačiū. labai fainas, leopardo tekstūros. Labai gerai atrodai. A, dėkui. Seniai, čia ne komplimentai, tu faktus vardini. What the fuck, ble. Nu, davai, Benai, tu pasakyk. Ne, pala, duok Ai, man sorry. Gerai, šansą. Jūs gal ne tą Nu, variantą. taip, bet taip ir veikia, nu, Bet tai čia ką, ne- o tai komplimentai kaip nėra kitaip? faktai, tai tu nesakai, o, la. Nu, bet jie fainai New Balance yra. kėdai, tai po 105 eurų geras, kur čia... Ble, dėl to tu ir neturi antros pusės. Nu, seniai, nežinau, davai, bandyk toliau, gal Nu, aš... gerai, tikrai duok man atsiprašau. minutėlę bent Jum jau. gal- Gerai, viskas. Kitą Paskutinis variantą, variantas. nu. Vieną komplimentą, Vytui duodu. Ne, nu taip neveikia taip greitai. Tai tu po to žiūrėk, sakai, gražus batai, Gabrielė. Ačiū. Ir kelnes gražios. Nu, ačiū. Odinės? Netikros odos. Nice. Akiniai gražus tau irgi. O prisiderinai. panašus. Nice, jo. Tau irgi gražus. Va, žiūrėk, priartėjau jau šalia. Les. Laukiau tik kol... Na, čia... Tu gal irgi šeštą? Tu dabar... Jo. Nežinau, Pastabdom, pastabdom. nežinau, kad taip įmanoma, bet tu dabar tolsti tik po tiek nuo savo žmonos, ble, tiek nuo jos, na. Tai dabar tiesiog į dvi pusės, va tai va. Gerai, mums reikia baigti, Gabrielė, ačiū tau, sėskis. Mums reikia baigti, nes skirybom grėsia. Man atrodo, kai Vytas sakė priartėję, sekantis žingsnis ir tada chlorofilą įleidai. Čia tavo trūko, Na realiai. gerai, Vyta tipsis Namuose. komplimentai. Ne, Tavo žiūrėk, tipsis. ne, bet žiūrėk, Man tipo, namuose pizdabus, karoči, nuo žmonos. žiūrėk, viską, taip, viskas gerai, taip, tu ten gerai, ten sakai komplimentus ir toliau, bet, blėt, komplimentai nėra faktai, kažką jau reikia, tada išradingiau pagalvoti. Benai, žiūrėk, išsirink merginą, pasisodink ir parodyk savo taktiką. Ne, žiūrėk, gerai, aš nesakau, kad aš tave geras. Davai, aš tave geras. Davai, tipo. Benai, Nu, o pabandyk. ką, davai. Gerai, ar kas pas Beną ateitų, kad Benas jūs pakabintų su telefonu, Davai, nieko bet- nekalbėdamas? Vyto žmona. ateik. Vyto žmona yra dar? Ne? Ateik. Vyto žmona ateina. Ateik. O, gerai. Davai, Benai, eik, pakabink mano žmoną. Davai. Susipažinkit, mano žmona. Tai pala, Labas, atsisėsk. Rimantė. atsisėsk. Aš Benas. Prisėsiu. Rimantė, atsisėsk. Labas, Rimantė. Sorry už Vytą. Labas. Čia veikia? Nu, davai, Benai, sužibėk. Matau, kad iš karto matau, kas jūs tipo vienio, kas bendro buvo dar jūs tai ūgis. Nu, Ką tu vardu? Rimantė. Labas, Rimantė. Labas. Labai gražiai atrodo, iš tikrųjų labai tinka Klaipėdai tavo akis. Nes labai primena jūrą, iš tikrųjų. Primena jūrą. Duhas, tu, blėt, pažiūrėk, kaip reikia. Ir man atrodo, kad galima iš tavo akių ir spręsti, ar jūra šiandien yra rami ar banguota. Vytas dar labiau to. Blėt, jeigu jį neįs, aš eisiu. Vytai, tu dar labiau tolsti, žinok, nežinau, daryk kažką, sakyk ant viršaus, stabdyk. Ne, nu viskas gerai, aš Benui leidžiu pasireikšti. Nu vis tiek jinai šį vakarą Kur, mano bus. Nu, tai Vyto tegul faktai, bent Vyto pasvajoja. kabinimai. Blėt, aš mačiau zebrą. Nu kur? Nu čia, blėt. O pas jūs kelnes iš odos. Rimantė, davai nepasiduok, gerai? Nepasiduodu. Nebūk taip lengvai suviliojama. O ką veiksi vakare? Gerai, Benai, varyk. Nežinau, ką pasiūlys. Aš Čia tau- keršiai Vytui. Tu turi bičią? Ne. Mano darbas baigtas. Ačiū labai, Rimantė. Ačiū Rimantė, pasimatysim vakare namuose. Nepasimatysit. Nepasimatysim. Ačiū. Vytai galėsi su manim reiti šokis eiti, aš matau, tau reikės. Ne, ką čia tik dėl kamerų pochum. Aš tikiu, kad Vadinasi, kak hold man taip atrodo. Gerai, tai... Graži žmona iš Bet tikrųjų. pala, tai tavo tipsas yra sakyti komplimentus. Nesitik, kad tavo. Šunolis. Aš žinau, kad tu melavai, kad iš tikrųjų ten turėsi tą šeimas galvą ir taip nereikia čia, blėt, žeminti save dėl tos komedijos, irgi nepamirškit. Nori čia visi juokauti apie save, visai šudinai šnekat, bet nepamirškit, kad reikia ir bachūrais išlikti kartais. Čia nemanau, kad man buvo skirtas. Nejokinga, nejokinga. Kai tiesa kažkas pasako, Gerai, viską, tai tavo blėt, reikmė- hihaha, viską, hihaha. Nu, nori rimtai pašnekėti. Ne, pachu, juokauju, Jo. išstumiu toliau. Mano partneris reikalauja iš manęs analinio. Gerai, bet Jau mergos. jeigu čia homoseksualų santykiai, čia jau yra problema tikrai. Jo, čia jau kažkaip Jeigu- galas su galu Jeigu nesusiję. reikalauja ir neduoda. Na.
Jo. Pala, partnerė. Tai čia Bahūras rašo. Kur tas Bahūras yra? Blet, sen čia dar mažiau šansų, kad žmogus ateis. Tai va, kaip čia atrodytų, blet, užlipa visi ploja, sveiki. Aš taip noriu iš tavo partnerės analinę. O jeigu atsirastų mergina salė, kuri duotų jam analinę, gal jis tvarko, žinai, čia. Seni, svarbu mes. Jeigu atsirastų mergina, kuri duotų analinę, jau man čia domina. Pirmiausia, čia žiūrovams nedalinsim į kairę ir į dešinę. Visko, blet, aliuką žiūrovams, blet, analinį žiūrovams, taip viskas. Gal kažką ir darybėms galima. Iš Vilniaus atvažiavom vis dėlto. Nu tai gerai, kaip mano partnerė reikalauja iš manęs analinę. Tu kur tu bėda? Pala, partnerė reikalauja analinę. Jo, Partnerė. Jam tiesiog šlykštų, seniai, jam šlykštų, tai jis nenori, taip pat iš ten, kur kakų daro, jis nenori, taip pat. Man sunku suprasti. Pas mane nėra šito neurono. Pas mane irgi ne, bet aš galiu suprasti, kad kažkam gal yra. Pas tau nešlykštų? Kas pas tavęs nėra ko? Man bais, kad tu su tokiu užsidegimu, žinai, tau nešlykšta? Tikrai? Gerai, partnerė reikalauja, jisai nenori. Su straponu. Ai, jūs tai tau reikia čia vietos, žinai. Tau reikia čia sėsti. Nu, šiaip straponu solved. Blet, ne, aš nesutikčiau, Tai žinok. aš labai persiprašau. Tikrai aš labai atsiprašau. Kas ir straponų? Kažkaip tai kažkodėl aš galvoju, kad tu geriausiai paaiškini. Čia yra... Tu taktiškas bičiukas esi. Imitacija yra penio. Jo, Gerai. kur prisisegi. Ką? Nu, va, išsiaiškinau. Tavo laikais nebūdavo tokių. Papasakok, nepasiaiškinai viskas? Ne, nu Tomas ant tiek senas, jis net nežino, kas tas analinis, suprantate. Tai jam aiškint, kas yra straponas iš visų. Ble, aš gal nežinau, kas yra vaginalinis net. Aš tik analinį ir tada... Ble, ne. Šokoladas. Šitą irgi iškerpam. Iškirpam. Aš žinau, kas yra šokoladas. Ne, varom toliau, Hebridė. Važiuojam, Čia ne? šitą važiuojam. Važiuojam. Šūdinas reikalas čia. Šūdinas reikalas. Varom čia, blėt. Po to vis tiek viską išmontuoti reikės. Šokoladinis analinis, skamba grubas pavadinimas. Skamba kaip pick-up linas. Šokolado, kas negavo, neatsigavo. Čia, blėt, aš dabar supratau, be ką šitą dainą yra. Aš tik dabar supratau. Aš vaikas klausiu, prie tavo skonio šokolado, dabar man dašūta. Gerai, važiuojam. Kodėl tokios didelės ant kainos? Bėda. Važiuojam toliau. Čia skaudi tema šiaip iš tikrųjų, blėt. Visam gyvenimui paskolas turi imti, kad nusipirktum kiam kvadrato būdą, blėt. Noriu pakalbėti apie tai. Tai gyvent Klaipėdai. Nenoriu. Čia tik ir Klaipėdai normaliai. Ir čia brangu, blėt. Nu, tikrai pigiau negu. Jums kiek ten reikia padirbti, kad Klaipėdai nusipirkt namą? Kokiu pusę savaitės, ne? Aišku, taip Klaipėdai zabystė šokiai senukų, ten gali tą būtą kažkaip Gauti. Principe, eini į senukų šokius, viskas ir tada nebus problemų. Čia ir sprendimas, važiuojam, toliau Važiuojam. blėt. Gerai, lapukus pražiūrėjom. Namuose tvarkaus tik aš, kaip paskatinti antrą pusę prisidėti prie buities darbų. Pirmą, kad lolo nebežaistų, man atrodo, yra. Čia tas pats jaučiu žmogus. Nu, jeigu 4-7 žaidžia, tai kažkam reikia čipsų surinkti. Kad tai reikia, kad žodžiu reikia, kad pradėtų tvarkytis, ne? Nu, pala, o yra gal tas kanonės tvarko, nėra? Čia Čia yra. yra, viskas. Pantera. Nestvarko tavo? Ateik. Nestvarko, sėsk čia. O, Gabrielė, ne? Lovas ne prie ko. Ką? Gerai, Lolas ne prie ko, gerai. Aš žinok, iš tavo išvaizdos Sėsk, matau, kad aš tavo to vyras lolo nežaidžia, tikrai, žinok. Per gerai atrodo, kad būtum su vyru, kur lolo. Gražus švarkas tavo, sėsi. Ačiū. Tai vyras... Neprarandi vilties. Koks tavo... Bet praeidam, sak tavo gražus. Draugas, ne vyras, draugas, nesitvarko namuose. Nu sunkiai, labai sunkiai. Kiek kvadratų jūsų namuose yra? Nu, apie 50. Apie 50. Ponai, žiūrėkite į mus, mes čia rūmuose gyvenam. Tam Čia kvadratas. vieno kambario, kurio nesitvarko. Nu, bet Ai, čia... vieną kambarį. Vieną kambarį? Juokauju. Čia būtent. Aš miegu virtuviai, blėt. Galima įsigyti robotą siurblį, robotą langų valytuvotą, robotą... Karvė melšti. Ne, bet Čia į Marių. Gabrielio, tai kokia yra nesitvarkymas, kaip jis pasireiškia ant rūbų primėtyta, kažkaip ant grindų, ar ten tūlikas nušyktas ten, ar kas. Ne, tai taip nebūna, nes aš sutvarkau.
Nu, tai bet, žiūrėk, Prieš tvarkymą. Čia yra problema, taip, tu lakstai, Nu taip, jo, kaip, nes kaip, mes- kaip mamytė ten paskui, žinai, taip. Pirmiausia, mamos užaugina tokius myžinius, kur viską aplinkui tvarko, taip, o tada, taip, blėt, mergos prisideda toliau jos tokius daryti, taip. Tai gal nustoks kažkas daryti ir baigsis, ne? Aš Svečio galvoju- nuomonė nebūtinai sutampa su mūsų nuomonė. Noriu paneigti. Ne, bet aš girdžiu, kad sakai, nu yra mintis, šita teisinga, aš suprantu, bet kaip be būtų gyvenam dviesi, man taip netinka. tada. Jo, bet jam irgi jaučiu ne tik tu jo valia gyventi, bet kai visą gyvenimą tau kažkas tvarko, tai jo valia už tave. Taip. Mano močiutė taip ir numirė radio nemokėdama pasigarsinti, nes jai vis kažkas pagarsindavo. Tai gerai, tai koks pasiūlymas kitas? Aš turiu pasiūlymą, gal galim gyventi mes trysia. Aš labai gerai tvarkau Nu, mes kambarį. dar Sen, gyvenam tu kartu su norėtum, kad katyte. kažkas su jam mėgotų, tu tvarkytumai. Jo, Ble, žiūrėk, ne. Aš ne taip pagalvojau. yra istoriškai, žinok. Aš istorinį patarimą duosiu, aš knygą istorinę skaičiau. Buvo karas Graikijai, ten graikų laikais. Ir atsibodo moterim tas karas, kad vyksta ir spėk, ką jos padarė. Nesitvarkina. Ir viskas, karas baigėsi, foril yra. Foril dalykas, sakė, viskas, arba baigėt karą, arba nustojat kariauti, arba nebebus sekso. Ir karas baigėsi kitą dieną, visi draugeliai gėrė, visi laimingi. Jo, žiūrėk, tau Gabrielė reiks kokias 3 savaitės, jo valia pagyveno. Jo, bet jo. Po to viskas bus taip. Pabandyk, 3-2 savaitės pabandyk. Tai čia vienas faktas, aš iš Vilniaus, tai aš tada gal Klaipėdoje ilgiau pabūsiu, ne? Ir viskas, tada jo. išvyksiu. Jo. Tai Benai- Va, grįšit su Benu. Nu, Gal ir Nu, ne, tai negrįžti. jisai pirmadienį, tai man reikia 3 savaitės čia pabūti. Nu, Tai aš pabūsiu, palauksiu. bet tu, jeigu kas dezinfekcinį pasiruoš, nes į komandą kažką išvalymą, jeigu jis 3 savaitės ten nieko netvarkė. Siaubas. Čia apie kokį išvalymą kalbam dabar? Gerai. Net, kodėl jūs čia ne analizė klausimas. Po 3 savaičių su manim reiks dezinfekciją. Ir išvalymo. Ir iš... Tai rezumė, nepatenkinti vyro, ne, bet prie tokios prieinam išvados. Ar turit gal kokių dar pasiūlymų? Ne, o kaip ir patarė Benas, kad neskubėk taip viską tvarkyti, kad pamatytų, ar jis spėjo nors pamatyti, kad, pavyzdžiui, apšiko dangtį. Nu, ar tu jau iškart stovi su pirštinė? Tu leisk jam pamatyti. Ne, yra momentas, jis jau kai pamato, kad yra laikas tvarkytis, būna, kad primena, kad, nu, jau gal biškai. Tau primena? Nu, būna. Kur? Nu gerai, žiūrėk, tada reiškia, neužteks tiesiog nesitvarkyti, reikia Ne. rimtesnių priemonių. Taip pat to reikia dabar, kai grįžti, taip pat ir taip pat tiesiog pasikalbėti rimtai, taip pasakyti, klausyk tų Aš taip kalbu. šmurikas. Tik tai, nu, čia necenzūrinių žodžių nesakysiu dabar, bet būna. Tu čmo, va taip sakyk. Nu, jau mes rajonskė tokia, tai įsiprasti. Gali Tu pituhėlį, ble. Klausyk, susitvarkai arba Ne, 3 bet B yra prie namų. momentas. Tu grėtininina. Jo, Va, yra tu momentas. lieko pažastė, blė. Ne, nu, yra momentas, aš vis tiek jį myliu. Nu, Lapas tipo, aš taip raukšlė tu. nenoriu tokių. Kaip palauk, kaip sakai? Nu, aš jį vis tiek myliu. Davai tai aš parašyk tokių žodžių nenoriu. biografiją, parašyk savo biografiją, tai va, aš myliu Murziną. Murziaus galas. Šiaip, manau, kad jūsų poroje esi tu šaunuolė. Jo, kantrybės laikykis. Ne, bet jis labai gal geras žmogus, gal jis nesvargo, bet žiauriai geras, tipo geros Yra žmogus širdies, tiesos, ne? yra tiesos. Geros širdies, ne? Dosnus, jo. Nu gerai, o tai kodėl jis nesvarbu? Dosnus. Problema kaip ir Va, iš išspręsta. kur tas švarkas? Komplimentais. Nu, kodėl apie pinigus iš karto? Ne, nu, Tikrai ne komplimentais. tipo. Nu, tai gerai, Gabrielė, tai Jo, jo. užbaiginėjom tada. Būk stipri, nesitvarkyk, pakalbėk su čiuvaku savo griežtai ir nu... Ir neugriežk nesikalbėk ribas. su svetimais mažais vyrais rūžavais džemperiais. Čia nesusiję šiaip. Gerai, plojimai. Gerai. Paprastas klausimas. Ką daryt, kad visos Kristės pasiskirstimas yra Vilniui, o Klaipėda jos nėra? Benai. Tu iš Vilniaus tiesiog, aš dėl to. Gal reikia patikslinti, kas yra Jeigu, Kristė? jeigu ką, tai krion, rašykit. tipo. Viskas gerai, yra, Kristis O atvežė. kaip čia, o čia visos Kristinos gyvena Vilniuje. Kristė yra kristalai, narkotikai. Jo, tai tu ne man sakyk, Ir aš tiesiog sakau, kad čia nėra problemos. Lasdynai Kristė taip nerūkė. Tai aš nekasi, blėt, apie Kristę. Ką Čia jūs- ne apie čia ne Kristina. Kristina, čia A, ne ne narkotinės medžiagos. Jo, čia narkotikai ir džiaugiasi, kad jų nėra Klaipėda ir galima apie tai net Tu nekalbėti. sakai, kad rašyti šitą, ne, kaip jis Ką rašyti? užkrito pavadinimas. Aš nevartoju, tai nežinau. Aš irgi ne, man. Į krajoną, kaip ten? Krajoną, krion. Telegramė, krion.
Okay. Ne, bet iš tikrųjų tai, nešnekam, varom. Jo, Tu nevarom. šiandien- Gerai, kad nėra Klaipėdos. Džiaugitės, Klaipėdai nėra. Narkotikas. Čia yra ne problema, o kaip tik nėra problemos, tai zabys. Jo. Gerai, Dabar iškirpsim visą šitą segmentą, nes antiek čia liūdna buvo. Gerai. Yra kitas klausimas ir čia vėl susijęs su tuo analinis, kur buvo šiknas kus normalu ar nenormalu. Esu vyras. Jo, bet to didžiuojas. Galėtų ir draugę nusiskust. Nu, Man patinka, mes nuo santykių kūrimo ten tipo iki šiknos šiandien. Sen čia yra, blėt, santykiai apie šikną yra. Gal tai yra tas žmogus šiandien salėje? O gal draugė Ir yra? iki pusės nusirengęs ateina. Ne? aš nesuprantu, kam skusti šiknaskelę vyrui. Tai niekada nėra tokios akimirkos Čia nesakė gyvenime, šiknaskilė. kad tu, tipo, nusakė. Šiknas kus normalu ar Bet nenormalu? čia šiknaskilė šikna nėra. dalis yra O tai čia šiknos. irgi šiknos dalis, va. Tai va čia. A, nu tai čia yra svarbu tada, kur Jo, tu dalį. aš tai nesenai mačiau, gal kas irgi matė, bet man labai patiko tas pasakymas, kad tvarkai į namus, kai galvoji, kad bus svečių. Čia ne mano, ne aš sugalvojau, bet mačiau tokį, kad tvarkai į namus, kai galvoji, kad bus svečių. Gabrielė čia tavo, va, irgi. Dar. Jo, tavo vyras nesitvarko, gal gerai, jo. Tiesiog vyras svečių nelaukia. Ne? Čia, Bet šiknas skuta gal. Kur tipo turi draugę ir vis dar galvoja, blema, bet gal man patinka bahūrai, ne? Tai vis, dėl viso ko, žinai. O kam Pamatys skus čia tvariai. kokia geresnė aerodinamika? Kokia nauda yra? Šikną valyti lengviau. Vienu popieriuku nusilaišti. Koks variantas razingų? Razingų, kad nebūtų. Ai, čia kai susivinioja, ne, taip pat. Kad popieriaus Ir nesuprasė. pasakė mergina šitos žodžius. Kad razinkų nebūtų. Olga, o tu stovi Vytautai? Jo, Ant kėdės? Atsiprašau, ne į temą, bet viskas gerai. mes pasadinam mus atskirai, nes labai keistai atrodytume. Nu gerai, tai ką su šikna darom? Nes šikna čia gaunas. Ką aš žinau, norit skutat, norit neskutat. Ne, nu tipo. Svarbu, kad nebūtų razinkų. Laisva Lietuva, bro. Ne, mes už tai kovojam. Nu ne mes, bet mes tavo iš tai kovojam. Už tai kovojom. Sausio 13 prie Kodėl televizijos aš tą vėliavą, bokšto. blėt, sušikta? Už tai, kad nori skuti šikną, nori neskuti. Gerai, yra klausimas. Kad renginiai neprasideda laiku, degina mano brangų laiką. Oi, blėt, kaip nutyla visi dabar. Apie ką čia? Nu tai mūsų renginys vėluoja, kad žmonės vėlaus pasimtų. O čia Sorry, ne Marius Hebra, tik tai rašė? antra laida mūsų, nu pasistengsim laiku kitą. Kas čia rašė? Marius. Mariu, tu rašai? Ai, ten tas pats ūkininkas. Jo, realiai tu reikia tiesiog pieną stumdyti šitam bare, žinok, ir dan. Vaikščiok tarp eilių, siūlyk pieną. Gerai. Nu tai tiesiog vyksta dalykai, pasiruošimas, nu čia simple dalykai, man nėra, nežinau ką pasakoti. Arba tiesiog pohui mums. Jo, tiesiog pohui. Gerai, dar Benai, kadangi jau prie šitos temos priejom, dar yra vienas klausimas tau. Apie prievartavimą. Kaip prisijaukinti Danę? Čia ne upė? O eik tu nahu, aš pamiršau, kad aš Danijai mergą turiu, taip aš iš... Tai dabar kaip prisijaukinti Danę? Benai taip suduok. Tai dabar jau vartykis dvigubai. Bet ne, pakušim, nes tikrai nieko nežiūrės. Kaip nuslėpti Ir meilužę. net jeigu ir žiūrės, nieko nesupras. Bro. So Danė, Benas aš- Lastauskas is having a girlfriend in Klaipėda. Yeah, he says it's better than you, Carlsberg, country, nežinau. No, Cecilija, it's a lie. Fosilija vardas? Žodžiu, aš negaliu šitą klausimą atsakyti, nes man reiktų atsakymą, nes aš manau, kad jinai mane paliks dėl Dano vis tiek tipo ir tai būna. Taip lietuviai, kas buvo užsienį, turėjo santykius užsienietėm, žino, kad dažniausiai baigės taip, kad palieka jos dėl tų tautybių, kurio pačios yra, žinai. Tai aš negaliu atsakyti šitą klausimą, galiu tik atsakyti, kaip užkalbinti. Mano pirmi žodžiai buvo jai, aš Kopenhagoje tiesiog priejau ir pasakiau, ain't no fucking way you are local ir viskas. Taip, ir mes tada pradėjome eiti. Tai va taip užstumė ant Danį, per gerai atrodai kaip vietinės. Jo, Tai... iškart savo tokia ir jai patiko. Okay. Jinai sutiko su manim, nesiginčia, sakė, tipo, jo. Gerai. Tai čia kas dar klausė dėl Tinderio, pirmo žinutės tiesiog rašyk, tikrai ne iš čia nesi. Jo, tipo, tikrai čia negali būti fake, tipo, rašyk, kad tu fake. Ja. Sėti šilutį, tikrai ne iš čia esi, žinai, kokia. Gerai, tai neturi taip susidarę. Ne, čia... Gerai, turiu vieną tipsą visuomenį. Svarbiausia gyvenime mokėti vieną kalbą, kūno kalbą. Viskas, ačiū. Čia Alfa dėjai tokį. Alfa vyras, Sigma. Alfa dėjai. Ką daryti, jei draugas netikėtai apsistojęs, pas tave per ilgai yra ir nebeina išvaryti?
Nesitvarkyk. Jūs pastebėjot, kiek yra problemų, taip, išsprendžiama, kad tiesiog, taip, pasakytum, blėt, dalykus tiesiai šviesiai. Pusė problemų yra realiai, kur tiesiog reikia prieiti ir pasakyti dalykus, kurie yra, taip, akivaizdus ir kur nieko blogo nėra pasakyti. Seniai tu per ilgai užsibuvai, gal norėtum jau išsikraustyti, taip, bum, volia, problema išspręsta. Gal yra sąlytas žmogus, nėra. kur per ilgai išsibuvo. Ne, nėra kieno čia draugelis. Ne, tai gal yra pas ką per ilgai užsibuvo. Jo. O gal yra kas draugo norėtumėt porai savaičių, tiesiog pasiūlysim pas tą žmogų nueiti. Ne, varom toliau. Tiesiai šviesiai Jo, ekspertas. ne, bet Ne, jūs gal turit kažką, ne? Ne, nu aš tau visiškai pritariu, nu tiesiog reikia sakyti, nu sorry, buvai ilgai, all good, buvo faina. Viskas, Nu, visi varyk gero. man, tipo. Aišku, čia gal yra kažkokių tipo galima prigalvoti, įdomių sprendimų, bet Nežinau. Nu bet kad čia, nu Ne trūko, toks kalbėti dalykas, reikia, communication saves the nation. Teisingai. Adolfas Hitleris. Ir vis dar svarbiausia mokėti vieną kalbą, kūno kalbą. Galite pys draugelį jūs nukinti. Kiekvienas savo turi frazių. Vaikinas renkasi, kas seko, ne mane, kame bėdos. Bet vis dėlto gal Danė ir žiūri. Parėflė. Ir dar klausinėja, ble. Aš galėčiau atsakyti galbūt. Reikia vaikiną išmokyti apsirūkius būti su pana. Ir bičias laimi tada vienu šūviu du zuikį. Ir apsirūkęs ir su pana būni. Tai kokie tipsai bičio apsirūkiusi būtų su mana? Nu, tai tiesiog būni su juo. Jis gali daryti tam, ką nori, o tu apsirūkęs tiesiog pasiduodi kaip kekšė. Sorry, čia iš asmeninės Ne, bet- patirties, biškai. Aš suprantu, kad ne visiems tinka šitas. O gal čia yra, taip pat, nėra šiaip šitą klausimą, kas uždavė, nes čia būtų įdomu, patikslinimo, gal čia yra susijęs to, kad marihuana šiaip testosteroną numušinėja, taip ar gal tiesiog nebenori ten santykių, tai politinių kažkokių. O, geras, nežinau, ir numuša testosteroną? Pirmą kartą Žiūrėjau, žiūriu. blėt, kai neturi ką. Tu ne pirmą kartą girdi. Kai nėra ką numušna, tai gal ir Ne, nėra. normaliai, tai reikia tiesiog, kad kambarį nebūtų telekas įjungtas ir viskas. Ir kas tada, blėt? Jo, Ir ir, seksas tada. ir kad nebūtų skanėstų namie, nes tada... Jo. Ne, tai aš, tu sekso nereiškia, kad negali daryti prisirūkęs, bet tiesiog ilgalaikiai perspektyvoje tu gali rinktis kitus dalykus, o ne seksą dėl to, kad tu būsi numušęs savo testosteroną dūmais ir savęs lapinsi. Ir Jo. tu darysi kitus dalykus. Iš kur Aš tu tai bet trauki šitą kuriuo atveju informaciją? noriu Čia... galvoti, Blėt, laidą apie narkotikus turiu. Jo. Aha, ir čia GPT draugelį. Ne, nu jis turi laidą apie narkotikus. Aš tai manau, kad žiūrėkit, čia yra melas, kad žalia nekelia priklausomybės. Kelia, Iš tikrųjų, tai čia yra didžiulė bėda, žmogus aptinksta, yra all good, kai kam padeda, kai kam nepadeda, bet viską reikia. Viskas, ką darai per daug yra negerai. Jeigu tu per daug majonezą valgai, nėra gerai. Per daug lolo žaidži, nėra gerai. Per daug chatos sustvarkai, nėra gerai. Per daug karvių turi, nėra gerai. Šneki kaip... Nieko nedarai gyvenime per daug. Tipo, nu kur jau biškiai sik. Tai man atrodo, kad čia... Sik. Gedai, šneki kaip mano tėvas. Per daug sakai, sik, tai irgi negerai. Ne, jo. Gerai, Jo, varom tai toliau. nu reikia, kad tas bičias mažiau rūkytų. Jo, pasiūliu atsakymą, aišku. Yra sprendimas visą laiką, taip, pažiūrėti ten telefoną, surasti telegramos, taip, iš kur jis perka, taip, ir parašyti barigai, taip, kad tavo bičias dirba su policija, taip. Tada jis nebeturės kur nusipirkti. Vienas toks. Arba pareiga paskus policijai. Nu taip gal ne, kanahu čia trečią žmogų, tipo, kiš, tipo, po ratais tiesiog. Turim sprendimą visą laiką, gali paliktos tas antras pusės. Yeah. Ir kai jie O čia supras, kūno kalba padės ar ne? ir kai palieka sakyti, suprasi, kaip prarasi. Svarbiausia kalba, kūno kalba. Gerai, turim dar du klausimus. Toks įdomesnis. Turiu draugą prezidentą. Net kas čia, Šimonytė rašė. Ne, nausėdienė. Nesitvarko. Sutrius, na. Turiu draugą prezidentą. Ingridai žinutės rašo vakare kažkokiai. Ne, klausimas. Turiu draugą prezidentą. Kablelis. Žinučių neskaito, skambučių nekelia. Perskaitė žinutę, nieko netrašo. Bet žinau, kad nieko neveikia. Ką daryt? Nukreiptis į prezidentų patarėją. Man klausimas, ar nėra, kad čia berniukas koks rašo? Kas rašo? Berniukas. Berniukas? Ai, 10 metų kažkur, ne? Ne, tik Nidui buvo. Bet, blėt, nu, taip, aš žinau, yra žmonių, kurie kažkodėl nenori, taip pat negali, bet ir mums būna, jums nebūna, kad kartais kažkas va, rašo, atskambina ir atrodo, nu, tiesiog pakelt, pasakyk kažką ir viskas, taip, bet nu, nesinori visiškai. Taip, Man taip su mama būna. Su mama? Jo, netingiu aš. Blėt, va čia tai negražiai, na, o čia padarai klaidą, blėt. Mama nežiūri šitas. Mamas laidos. reikia mylėti, taip, jos. Čia Vytai aš pritariu. Čia už viską. mamai. Jo. Mes už viską joms skolingi, blėt, nekelt mamai, pizda, žinok. Čia gali juokauti visus dalykus, bet čia jau tikrai, na. Čia jau peržengti ribą, aš galvoju net išeiti, žinok, dabar iš čia.
Gerai, aš nežinau, ką pasakyti. Aš nežinau, ką pasakyti, kad Jo, jeigu prezidentas išsisėmė esam, žinučių. galim kitą klausimą. Gerai, pavarom dar. Nepavarom dar pavarom porą klausimų ir Nu, porą pabaigai dar. Siūlom. Blemba pavargę atrodot, ne? Kaip turi atrodyti mano profilis dating appse, kad nekiptų keistoliai? Benai. O kas blogai tie keistoliai, aš nesuprantu. Kodėl? Gerai, jau pasakykit, išbriekit pafik iš vietos, sakykit, kas čia, kaip keistoliai pasireiškia. Ką siūlo keistoliai? Siūlom nusidepiliuoti subinę. Nu, pavyzdžiui, jeigu yra profilio nuotrauka prie mašinas, mergaitės, pavyzdžiui, ir bernai rašo, ne ten labas kaip gynė, koks motors, kiek ein. Nu, biškai Bet čia ne, Aš tau tepals bet čia ne pakeisiu. tokie, čia ne apie tokius kalba, čia jaučiu visokius apie iškrypėlius jaučiu, ne? Taip. Čia, kai Apie iškrypelius? Yra tas žmogus gal, ne? Ja, Aš ja. sumir. Tu turi patirties su keistoliais Tinderį? Ne Tinder, bet su keistoliais turiu patirti. O gali pasakyti, ką rašo, pavyzdžiui, ką siunčia, ką daro, taip. Jūsų prašo, ką aš žinau. Jūsų prašo. Ble, tai čia aš tada keistolis, na. Tada aš keistolis. Kas čia blogo, ble, sugražinkiu. Make news great again. Kažkas pripasako visiems, kad čia blogai siūs, ble, ir nieks nebesiunčia. Ahujel, ble. Arba kažkokie dalbajobai, bahūrai ten jiems nusiunčia, jie tada pradeda draugeliams rodyti ir tada mes normalus negaunam. Paskui reik Tinderį bibis. Čia realiai yra didelė problema. Tinderiui. Čia yra didelė problema. Infliacija yra didelė problema, antroje vietoje realiai yra niucai. Kodėl taip nieks nebenori siūsti? Ne, įrašė vyriausybei programą, ne kad Nu, va, sutvarkyti tai va, per 4 metus. Nes old schooliniai visi, nemato. Gerai, kas palauk, rašo niuts, gal nori ateiti čia? Ne už ką. Surastume Berną. Nu gerai, galim taip Nori pakalbėti, gerai? Per atstumą. Nežinai, nu gerai, o ką dar daro keistuoliai? Mes tiesiog ne ekspertai, žinai, mes neturim, mums reikia susidaryti įspūdį. Ką dar daro keistuoliai? Prideda į Snapchatą ir tada atsiunčia tiesiog dirbiką kokį random. Jo, tai čia Kol dar, kas nu, mano visas kol kas taktikas. tavo, tu straikinė buvo. Tiesiog tipo išriša, vana. Gerai, Numeta. dar ką, dar Benutsų daro kažką, knygas rašo, į Daniją dažnai važinėja, ką šį žaidžia. Nežinau, random dalykus vardinu. Nežinau, čia tiesiog pirmi dalykai, kurie į galvą iššoka. Tai abi problemos, kad arba tavęs prašo niuts, arba tavo atsiunčia savo faliuko nuotrauką. Random, taip iš niekur. Tipo, random atsidarai telefoną, bum, Benas Lastauskas atsiunčia. Du vardus, kuriuos sugalvojau. Tomas Bumblauskas, Benas Lastauskas, rimavas. Tai. Žiūrėkit, tipo, galit mane smerkti, na, bet čia mano taktika, bahu, man čia. Aš atsiprašau visus, ką įžeidžia, bet, tipo, nueidys Snapchatą normaliai, tipo, atsiūs, parodai viską iš karto, tinka, netinka ir važiuojam. Kūno kalbos neparodys. O jūs ką jūs norite, bendrauti 3 mėnesius, vaikščioti deitus, blė, ten patam, jis mane. Ne, aš šokė esu visai, kur. Taip galima, ne? Tau tik pika, kad nusiųst reikia šitą Nupiešk jį, blet, reikia. tapytoją užsisakyt, kad Kol aš jį nupiešiu, kur. tu siunti tik pika, kur šitas dvi, kur žinot, kaip SMS-ai siūsdavai, kur trejetas, linijas ir dar raidėkalė, ne? Čia tavo tik pika, tu siūsti yra. Taip. Kuo daugiau šitų lygų ženklių, tuo didesnis yra. Tuo erekcija didesnė. Tuo erekcija didesnė. Naryta toks gribukas vakariai, žinai. Yeah. Nemanau, kad, žinokit, priklauso tai nuo profilio, ten kas jums rašys, taip, blėt, ką tik paaiškėjo, kad normali taktika, tai pačiau iškrypėliai skaitosi, blėt. Taip, kad... Nežinau, Ne, nu pats dating appsas yra iškrypėlių formatas susipažinti, nu pripažinti. ne, Kur ne, face to face, tu va matai žmogų. Nu ką, ne, Nežinau, nu, tai jums visi iškrypėliai, feikina. man normalų žmonės, tipo, kurie nesipriešina gamtai. Na. Ir viskas, taip. Jūs galite vadinti iškrypėliais, man čia normalų žmonės, kurie nesipriešina gamtai, viskas, baigta Aš diskusija. už Aš Beną. nesipriešinu. Tiesiog neturi poreikių, blėt, ir viskas, taip ir suprasti. Aš Oi, įsivaizduoju, pagalvokit, Beno, oi, man turiu tik poreikių. piką atsiuntė, Blet. oho, problema. Tik pikas, aš turiu poreikių. Beno, tipo, profilio nuotrauką. Gerai, jūs kažkaip pykstatės abai, nežinau. Mes nesipykstam, aš pykstu, taip, kad čia išvadina iškrypėliais. Normalius žmonės. Tai. Nu, žodžiu, o pagal, žiūrėk, va, gerai, palauk. Pagal ką tu renkės, kada panai rašyt? Nes ten profilio nuotrauka yra ir klausimus buvo su profilio Seniai, nuotrauka. tipo, nu, čia visi žino, bahūrai, kad tiesiog, tipo, ką su mečiniu viskam rašai, blėt, visur meti, tipo, meškerės meti, tipo, ir viskas, tipo. Meškerės svarbiausia, kad... O užrašau, Nolė. Žiūrėkit, kartais meškerės būna užmestos, bet tu ten... Su kita... Bet tu dar su tinklais. O tu ten tarp tų žuvų, ten jau kur sugaudytos yra, jau bandai kažką, tipo, žiūrėti, kurios gyvos, kurios išplaukusios į paviršių. Taip, kad ne visą laiką gal pavyksta taip teoriją pritaikyti praktikoje, sutinku. Bet
Teorija yra tokia, kad, tipo, ką sumečinį tam rašai, ar ne taip. Papalokit, vakūrai, kas taip daro. Ir stapadovai tu siuntinėjai tik pikus irgi kaip aš. Gerai, gal mes mažumo, bet su mumu bent smagu. Nu gerai, reikia ir tokių. Tai esmė tavo taktika, kuo daugiau meti, tuo daugiau pataikai, ne? Nu ir esmės Tinderiu. Visiškai taip, sik. Gerai, paskutinį klausimą, įmam gerai ir... Tai paskutinė šiandien bėda, mano žmona muša į kriaušę daugiau negu aš. Ar man pradėti bijot, ar aš tapsiu jos kale? Maldauju, pasakykit, kad yra tas bičiukas šiandien, nu. Nėra to žmogaus, kurio, nu, blėt, jo, šitas ateis, kur žmona daugiau kriaušę. Visai, nu, būtų įdomu, žiūrėt, kas čia nieko gėdingo čia pohui, taip, tiesiog stipri žmona ir tiek, taip. Šiaip aš galėčiau atsisėsti. O tu, Benai, kriaušėdų žyvėdi, ar buvo, kad moteris ateit mušti? Kas rašė? Vytas? Nu čia mane turiu omenyje, nes čia panaši situacija, nes mano žmona stipresnė už mane. Ne, sen, tu tiesiog ne šeimos galvoti, viską. Bet čia ne tas pats. Okay. Ar kai kriaušėdų jūs vedot su Marku, buvo tiesis moteris mušau į kriaušę? Mes davėm pramušti, iki Vilniui darėm mergoms ir tikrai buvo, kurios, lupo ten į tą kriaušę gerai, taip virš beveik 800 įmušė. 700 spėjom, bet ten jau tokia sureguliuota kriaušė, ten ne palangos nudročintos, kur ten... Nu ir mergaitė sureguliuota, jo. Pastumė, tipo. Tai įmušė daug, bet aš, nu ką žinau, tu turi kietą žmoną, kurie gali apginti tave ir tikrai, taip, ir tas bičias šių tikrai tvarkos, blėt. Žiūrėk, mes tavo bėdą išsprendėm. Tau tiesiog reikia gerai kriaušę pradėti mušti. Aš manau, kad įmušiu. Tu manai, kad įmuši? Kiek įmuštum? Ką, žinau, koks 8. Aš esi, tipo, kažką... 8 įmuštum, sakei, nežinau. 800. Tai va, kai bus pas su Benas, kai laidą darys. Ja, kai Klaipėda irgi bus etapas kriaušėdaužio, tai... Ja, vis tiek turit kaip sportą. Ne, tai iš Vilniaus, tai jau viskas pavėluoji, tai niekada gyvenime nebegalėsi. Gerai, būsim baigę, bet norim prieš pabaigą laiką paskutinį. Benai, bėdos gyvenime. Kaip su jam dėlinė? Šaukiau savo moralą galę tokį. Gražią motivacinę kalbą. Gražią motivacinę kalbą. Mes taip gražiai pabaigsim. Kaip dėlinu su bėdom. Iš tikrųjų, turiu bėdų visą, tikrai nemažai, kurios taip ir persekioju iš seniau, bet manau, kad labai paprastą dalyką pasakysiu, kurį ir taip visi žino, tai kad svarbiausia yra savo pripažinti ir nesigėdyti tos bėdos. Ir iš tikrųjų šitas formatas iš dalies ir tą irgi atliepia, nes čia žmonės išdrįsta, parašo, kartais yra asmeniškas, va tokias bėdas. Ir tas pripažinimas... Nepasilengia? Maladės. Tai va. Va šitas bičiukas neturi bėdų. Gerai. Ir taip, ir kai eini pro bėdas, tai eik pro kamerą jis. Nesilankstyk, nebijok ten kažką išvengti, paeini ir pohui, filmuoja, nefilmuoja, bėdas, nebėdas, eini išpūtęs krūtinę drąsiai, ir viskas. Taip. Ir ką tau tada tos bėdos padarys? Nieko. Na, iš tikrųjų sakau, pripažinti bėdą yra svarbiausia ir kai jas pripažinsit, net nebūtinai jūs pradėsit kažką daryti, kad atrodo nieko nepakeisit, bet jinai patruputį pradės spręstis. Tai čia šitą garantuoju, aš jums prisiekiu ir taip man gyvenime jau visą laiką buvo ir bus. Tai tiesiog nesigėdykit prieš draugus, prieš artimuosius ir prieš kitus žmonės, kad turit problemų, nes jų visi turi, net ir tos tokios pačios nemaloniausios, jos yra daugam atpažįstamos ir daug kas su jom realiaitinis, ne taip kaip su dikpikais siuntinėjimais, Snapchat'e, kur blėt vienas žmogus paploja. Tai manau, kad šiaip visos įprastos bėdos normalios, tai bus tikrai, žinokit, daug žmonių jums padės ir norės padėti. Ir aš tą sakau drąsiai, nes aš kai pradėjau viešai kalbėti apie kažkokias problemas pas mes. Čia ilgai bus, ne? Gerai, visą, užtenka, ačiū. Aš vieną turiu dar. Plojimai Benui. Jo, vieną turiu dar. Bet Gabrielės vyre, yra toks pasakymas. Kai tu turi bėdų, pirmas dalykas, kurį turi padaryti, tai sustvarkyti blėt kambarį. Jis neturi čia tau žinutė. Ir tai viskas. Ačiū. Su jumis šiandien buvo Vytautas, Tomas, Benas ir aš Gedas. Mes einam aptarti savo bėdų prie 4 bokalų. Gero vakaro, ačiū labai, kad atėjot.